VIP-zone. Lauko baldai, spa baseinai, hamakai, gėlių vazonai ir griliai tavo kiemo VIP-zonai. Sveiki, bičiuliai! Sveiki! Laikykitės ten. Vėl grįžta į jūsų kompiuterius, į jūsų planšetes ir ten tuos jūsų internetus. Aš nelabai pat suprantu, čia akivaizdžiai yra jaunesniems. O visiems žiūrintiems mums, bet dar neprenumeruojantiems Laisvės televizijos, bičiuliai, prašau, prenumeruokit, spauskit varpelį ir junkitės prie mūsų būrio. Prašau, prašau, labai prašau, papi eyes. Laikykitės ten, rugpjūtis dedikuotas Kaunai. Šiandien mes čia, at Forum kiemelyje, o rugpjūčio 25-ąją paskutinioji laikykitės ten vasaros laida bus transliuojama tiesiogiai iš Laisvės pikniko vyksiančio Kauno Nemuno saloje. Ir ten bus visko daug ir daug ir dar daug daugiau. Nuo ryto krūvos politikų 5 palapinėse bandys įtikinti mums, kad jie yra teisesni ir labiau nusipelnę, o ore jau kvepės rinkimais. Laisvės televizija šitą šou taip pat transliuos tiesiogiai. Na, o pikniko kulminacija, atomazga, benefisas ir kiečiausias renginys turėtų tapti grupinis Ramūno Karbauskio kapojimas. Pavyzdžiui, jeigu mes pasiūlytumėme jums mesti iššūkį, keliam žmonėm mestumėt iššūkį simultanui, vat gyvam simultanui ir tuo pačiu metu kalbant, vaikštant ir kalbant apie problemas. Priklausomai nuo to, kiek laiko turėčiau. Jeigu 4 valandas, tai 100 žmonių. Jeigu... O jeigu 2 valandas? 2 valandas 50 žmonių. 50 žmonių. Va, tai paimat su 50 žmonių ima ir tuo pačiu metu diskutuojat apie Lietuvą. Galiu. Aš esu profesionalas. Taip, ponios ir ponai, valdančiųjų lyderis pažadėjo rugpjūčio 25 dieną Nemuno saloje žaisti šaškių simultaną prie 50 lentų vienu metu. Tokio vaizdelio jūs tikrai negalite praleisti ir jeigu jis tikrai laimės visas 50 partijų, bus galima ramiai konstatuoti, kad Ramūnas viešoje vietoje padarė 50. Rugpjūtis. Šiemet jau 5 vasaros mėnuo. O karšta vasara sukelia ne tik geras emocijas, bet ir perkaitina galveles. O perkaitusios galvelės arba apskritai jų stygius priima keistus sprendimus. Todėl juos aptardami šitą mėnesį vertinsime saulytėmis. Na, pavyzdžiui, Vilniuje du jaunuoliai užpuolė čia jau 5 metus gyvenantį ekvadorietį Fabianą Sančesą ir šaukdami Lietuva lietuviams sumušė. Na, labai negražu, aišku, bet yra aplinkybė, kuri palengvina kaltę. Vienas įtariamasis dirba Vilniaus degtiniai, o dirbant Bravore, kurio populiariausias produktas yra Sobieski raudona, dar netokių blėnių galima prisigalvoti. Tiesa, neaišku, ar tą rytą jis ėjo į darbą, iš darbo ar vietoj darbo, bet vis dėlto gyvenimas jam akivaizdžiai pasisuko 40 laipsnių kampų. Taigi, 2 saulutės ir 1 durnas ksenofobas. Jeigu Vilniaus degtinėje dirbtų daugiau žinomų žmonių, jiems irgi pintųsi liežuviai. Na, pavyzdžiui, Visvaldas Matijošaitis galėtų tikinti, kad Vilnius yra Lietuvos širdis. Ramūnas Karbauskis pasisakytų, nu tai pakeliam, Petras Gražulis rėktų už Lenkiją vyrai, o Andrius Užkalnis rėžtų, kad mano žodis nenuperkamas. Alat Liepa paaiškėjo, kad nuperkamas. Užkalnis su žmogumi, žinomu, kad yra žinomas Saugirdu Vaitulioniu, įsivėlė į influencerių skandalą. Su Z raide, nuo žodžio influenza, nes plinta kaip virusas. Vyrukai už pinigus reiškia nuomonę dėl naujos daugiabučių tvarkos administravimo Vilniuje, viena akim užmesdami akį į gerų dėdžių jiems pateiktas špargalkės. Na, kad asmeninė nuomonė nenukryptų į lankas. Na, būna. Užkalnis atsiprašė ir pažadėjo gautus pinigus paskirti labdarai, o Saugirdas laikėsi iš paskutiniųjų ir visus Facebook'e blokavo, bet niekas ir nesakė, kad būti influenceriu lengva. Nors žinant, kiek svarbi visuomenė yra Saugirdo nuomonė, jį turbūt labiau tiktų vadinti dzinfluenceriu negu influenceriu. 3 saulytės ir 1 bjaurusis žasiukas. Ir ne, čia aš ne apie Saugirdą. O štai Plungės rajone Liepa įvyko valstiečių ir žaliųjų sąskrydis. Ir jame vėl nebuvo apseita be visuomenės klaidinimų. Ir aš turiu omeny ne tai, kad Karbauskis nuo scenos aiškino, jog valstiečiai yra pasmerkti laimėti rinkimus. Ir net ne tai, kad Skvernelis aiškino, kad valstiečiai yra nesusiskaldę ir tvirti savo dvasia. Ne, čia viskas ok. Didžiausias klaidinimas įvyko, kai ant scenos sąskrydyje užlipo grupė 2 Donatai. Nes jūs, aišku, manote, kad abu šioje grupėje dainuojantys vyrukai yra Donatai. Nevelnio. Vienas iš jų yra Karolis. Ir vat net ir čia, net ir tokiuose smulkinuose valstiečiai meluoja žmonėms. Tai kaip tu gali tikėti juo, ką jie sako? Štai, pavyzdžiui, premjeras Skvernelis pasakė, kad įtarimai tvarkai ir teisingumui jiems netrukdo bendradarbiauti su tvarkiečių frakcija. Nes jiems jų kaltinimų nėra pareiškę. Suprantat, partijai įtarimai yra, o nariams nėra ir viskas, visio zakona. Tai čia tiesiog prašosi, tiesiog prašyte prašus 2 Donatų
iš kurių vienas Karalis, daina. O ponia Karbauskai, yra partijų, ar jūs laikotės tos pačios savo nuomonės ir šią naktį, kad yra partijų, su kuriomis jis jokiais būdais neįsit į koaliciją? Darbo partija ir tvarkos įsingumas, mes su jums tikrai neįsim jokiais atvejais jokia koalicija. Darbo partija ir tvarkos įsingumas, mes su jums tikrai neįsim jokiais atvejais jokia koalicija. Darbo partija ir tvarkos įsingumas, mes su jums tikrai neįsim jokiais atvejais jokia koalicija. Na, o kaip tau dabar? Darbo partija ir tvarkos įsingumas, mes su jums tikrai neįsim jokiais atvejais jokia koalicija. Ir su tokiu virtuozišku lankstumu Saulius ir Ramūnas galėtų cirke dirbti. Ne tame, kur Klaipėdoje nemaitintas meškas kankina, bet tam, kur Cirque du Soleil. Arba tiksliau Cirque du Skvernel. Nes mes esam visai kaip ta meška. Visą vasarą ant elektrinio paspirtuko ir maitinami tik pažadais. Pasižiūrėkime į tvarkiečių frakciją. Na, jau be Pūko ar be Gražulio, bet ten yra partijos, kuriai pareikšti įtarimai pirmininkas, bet čia, pasak premjero, nesiskaito. Yra Rimas Andrikis, prieš kelis metus sugautas vairuojant su beveik 2 promilėm. Yra prie prokuroro namų piketavęs ir jo vaikus gazdinęs Juozas Imbrasas. Ir yra naujas herojas, tvarkytis Vytautas Kamblevičius, kuris spaudos teigimu Kaune pamakliavojo ten prie savo namų su nuotekų vamzdžiais, nelegaliai nukreipė lietaus vandenį į būtinas nuotekas ir dabar kaimynus sklypus užpila lietaus vanduo su fekalijomis. Sulieti švarų vandenį su šūdais ir nukreipti pa žmonės, realiai tai apibrėžia tiek visą tvarkos ir teisingumo partijos veiklos modelį, tiek ir ksenofobo degtinės fabrike dirbančio bičio darbo dieną. Kita vertus, puiki terpė influenceriams išsakyti savo nuomonę už pinigus. Čia jau net nebe 3 saulutės, o 3 sauliukai priklauso nuo tokių sprendimų. Galvelės Kaune kaito ir konservatoriams. Smegenų temperatūra turi būti pasiekus virimą, kad sugalvotum ir apmokėtum štai tokį plakatą. Na, 2 dalykų iš kregždučių neatims. Šika ten, kur gyvena ir šaudo savo į kojas. Matyt, konservatoriai užsibrėžė tikslą niekada, niekada daugiau nelaimėti Kaune ir nuosekliai to laikosi. O mūsų kūrybinė grupė skuba jiems į pagalbą ir pateikia naujus vizualinius sprendimus TS LKD rinkiminiai kampanijai Kaune. Pavyzdžiui, kodėl Matijošaitis nemyli pėsčiųjų? Kodėl Kirkilas nežiūri krepšinio? Kodėl valstiečiai yra žali, bet ne žaliai balti? Gal jie nepalaiko Žalgirio? O iš karto kyla tokio abejonių. Kodėl Šustauskas vis dar be darbo? O kodėl Jankūnas vis dar Žalgiryje? Ir va, galima tuos varšus kauniečius visiškai supainioti. Galvo skaista ir mūsų politiniams lyderiams. Meilė tvyro ore. Sąskrydžio metu Pranckietis kalbėjo, kaip būtų gerai, jei kregždutės išskristų į pietus ir nebegrįžtų. Beje, grinai ornitologinių požiūrių tai nebūtų gerai. Sodininkas turėtų žinoti, kad kregždės minta kenkėjais. O štai Karbauskis įvardijo Landsbergį jaunesnį kaip turinti desperatišką norą padaryti kuo blogiau Lietuvai, o Landsbergis atsikirto Karbauskiui išvadinęs valdančiuosius kagabistinę daugumą, sado populistais ir pareiškęs, kad pro langą mato Karbauskio galą. Jeigu Gabrielius per langą mato Ramūno galą, yra 3 variantai. Skambint policijai, užsitraukti užuolaidas, bet tai neišspręs ilgalaikės problemos, arba keisti gyvenamąją vietą. Policija kaip ir logiškiausias variantas, bet ji dabar turi labai daug iškvietimų. Anksčiausiai atvažiuos ten 2020 metų spalį. O štai Karbauskį patologiniu melagiu išvadinęs valstietis Seimo narys Justas Džiugelis nenudžiugo, pažiūrėjęs pro langą ir pamatęs savo galą frakcijoje. Ir suskato atsiprašinėt frakcijos lyderio, kad jį įžeidė. O po to dar patikslino, kad Ramūnas kartais sako netiesą, vadinasi, yra melagis, bet ne patologinis. Ir čia jau mes visi pasimetėm. Tu sakei, nori būti tik tai su manim. Tu sakei, kad mylėsi visą širdim. Aš tikėjau tavim, bet man regis, tu esi melagis. Kyla klausimas. Kas yra patologinis melagis? Mokslininkai teigia, kad tai yra asmenybės, kurios meluoja visada ir visur, jų yra iškreiptos vertybės, gyvenimas nuolatinėje kovoje pagal principą žmogų žmogui vilkas, jie gali būti ir visuomenės gerbiami piliečiai, bet veikloje vadovaujasi taisyklė tikslas pateisina priemonės. Nu, ką žinau, kaip ir tinka kai kuriems mūsų politikams. Liepa kartojosi ir senos gražios lietuviškos tradicijos. Liberalų lyderis tradiciškai bandė save padrasinti, įkvėpti ir palaikyti, sakydamas, kad liberalai buvo reanimacijoje,
o jis dabar jau yra reabilitacijoje. Na, tokia savotiška reabilitacija. Partija guli aukštielininkas, sudėjusi rankas, žiūri į karsto dangtį ir reabilituojasi, girdėdama, kaip raminančiai dunksi žemės grumstai nuo dobkasių. Liepa garbaus amžiaus konservatoriai tradiciškai įsivėlė į būtinio rasizmo skandalą. Europarlamentarė Laima Andrikinė įdėjo memą su Prancūzijos futbolo rinktine ir klimato kaita. Tada ištrynė, tada atsiprašė, tada ištrynė ir atsiprašymą. Na ir kuo toliau, tuo labiau iškėja, kad mūsų europarlamentarai Briuselėje nieko naudingo neveikia, tiesiog trinasi. Ramūnas Karbauskis, žinoma, nieko netrynė, bet vėl tradiciškai pamiršo šį bei tą deklaruot. Jau kokį gal 9 kartą per 2 metus. Amžius ir įtampa vis dėlto daro savo. Gamtininkai taip pat pastebi, kad per karščius širšės tampa agresyvesnės. Absoliučiai visos. Net ir Agnė Širinskinė tampa po truputį širšinskinė. Seimo narė baisingai įsižeidė, kai jos žvilgsnį į Ramūną pavadinome metų nuotraukos nugalėtoje kategorijoje meilė. Ir kirto atgal sakydama, o jūs iš Europos pinigų gaunat. Ir kaip argumentą pateikdama Šreko katinėlį. Na, kai žiūri į bedugnę, bedugnė irgi žvelgia į tave. Perfrazuojant Nyčią, kai Širinskinė žiūri Šreką, Šrekas irgi žiūri Širinskinę. Ir tame yra kažkas tikrai šarmingo. Po to įsižeidė ir valstiečių sąskrydyje nardės ir gandriukus be galo gyrės Antanas Guoga, kuris vėliau aiškino, kad gerus žodžius vyriausybei sakęs nuoširdžiai, iš tyros širdies, o netikėdamasis prisilysinti prie valstiečių sąrašo Europarlamento rinkimuose ar tapti jų kozirių Vilniaus mero rinkimuose. Jeigu taip atsitiks, kai taip atsitiks, galėsime konstatuoti, kad Antano Guogos asmenį turime pirmąjį pasaulyje lankščiausių principų kriptopolitiką. Alfa politika ir alfa vyra. Kadangi alfa vyro pozicija Liepos mėnesį atsidarė, kai buvo sulaikytas taip save titulavęs Airinas Arutiunianas. Pavojinga vis dėlto slapstytis po svetimais vardais. Kai naudojo savai Airiną, tai per gyvenimą ėjo keurai. Na, buvo pora smulkių bilelių, nu, kam nepasitaiko. Kai tik tai pasivertė fotografu Dovidu ir pradėjo kabinti merginas, bats ir baudžiakas. Na, čia jau kita lyga. Čia kaip Ronas Artestas. Viskas buvo gerai, pasivadino Meta World Peace ir nuėjo karjerą šunį ant uodegos. Bet Airinui kalėjime, manau, ir taip naują vardą ir be to sugalvos. Beje, painfluencinsiu. Kol Airinas sėdės, jo visiems mokymų DVD yra taikomos didelės nuolaidos. Pavyzdžiui, DVD kaip manipuliuoti ir valdyti moterį, kainuoja dabar nebe 1870, o tik 370 eurų. Įsigijęs DVD, tu išmoksi sutriuškinti moters psichologiją ir perprogramuoti jos mąstymą, kad ji taptų mažų šuniukų, klausančių savo šeimininko. Airinai, žinok, kalėjime yra bičių, kurie gali tai padaryti greičiau ir be jokių DVD. Pamatysi. Su vardais sukasi ir Liepa į Lietuvą atėjęs naujas taksi operatorius. Paklausęs, kaip vadinasi, kukliai nudelbė akis ir sako, taksi startupas iš Estijos. Paklausęs, kaip realiai vadinasi, dar kukliai nudelbė akis ir sako, Yandex taksi iš Kremliaus. Bet, mėly draugai, žiniasklaida jūs dėl Yandex taksi įspėjo. Šimašius dėl Yandex taksi įspėjo. Kibernetinio saugumo centras įspėjo. Skvernelis įspėjo. Įsivaizduojat? Kokia bloga turi būti programėlė, jeigu bendradarbiavimas su teisima partija premjerų nerimo nekelia, o Yandex taksi kelia? Tai kas dar turėjo jūs įspėti? Pūkas? Nesėskit merginos, nes aš būsiu už vairo. Ir vis tiek, per 3 dienas programėlė atsisiuntė 10 tūkstančių vilniečių. Nes nu, pigiau eurų. Tai vat išmuš indeksistai iš rinkos normalius vežėjus, kaip tai jau nutiko kitose šalyse, ir nebebus pigiau. Bet nemaišykim priešiškom šalims šnipinėjančių taksi programėlių su politika. Ir šiaip, apskritai, kam reikia tos isterikos? Rusai puola, kam čia tie milijonai Kremliaus propagandai?
Viskas paprasčiau. Padarai programėlę Yandex Tank, pasivažinėjimus paleidai pigiau ir patys rusų tankus išsikviesim, kad į klubiuką patūsint mus nuvežtų. Čia jau nebe saulutėmis šitą įvykį, o pilnatimis matuoti reikėtų. Liepa tradiciškai liūtis plovė Vilnių ir dalį Antakalnio pavertė naujų turistinių objektų Vilnecija. Tik šį kartą yra tiesioginis kaltininkas. Ne Šimašius. O naujasis žemės ūkio ministras Giedrius Surplys, kuris nuvažiavo į atlaidus melstis už žemdirbius, linkėjo jiems gero derliaus, o prieš tai dar prieš ministeriją šoko lietaus šokį ir, sakykim taip, persistengė. Dabar grįžkim sekundį atgal. Lietuvos žemės ūkio ministras realiai išsitempė ministerijos vadovybę į lauką, realiai išsiskleidė skėčius ir šoko lietaus šokį kviesdami lietų. Jeigu jie juoksis iš savęs, nes jūs esat visiškai teisus. Ir tai reiškia, kad jūs kovojat pergalę rezultatų. Nežinau, kaip tokie šamaniški šokiai dera su katalikiškomis ministro maldomis per atlaidus, na, bet matėm patys, veikia ir netgi per gerai. Čia toks miksas, kaip mentos ir Coca-Cola gaunas. Šamaniški šokiai ir atlaidai. Beje, mūsų žiniomis, nors ministras atostogauja, bet lietų kviečiantis šokiai Žemės ūkio ministerijoje vyksta ir toliau. Jaunasis ministras ne tik šoka, bet ir aktyviai reintrodukuoja į vyriausybę ūsuotų bebrų populiaciją. Iš visų įmanomų kandidatų į viceministrus jis Liepą pasirinko mūsų visų mylimą socbebrą, buvusi ūkio ministrą Evaldą Gustą, kuris taip ir nesugebėjo įrodyti verslininkams, kad yra ne personažas, o realus žmogus. Ministro garbei reikia pasakyti, kad jis rado pasiteisinimą. Gustas buvo 20-asis kandidatas, bet kiti 19 atsisakė. Ir iš čia kyla patarlė, nėra to blogo, kas neišeitų į gerą postą valstybės tarnyboje. O apžvalgą baigsime trumpą rubriką, kas dar uždrausta Lietuvoje. Liepą turime dvi naujas pozicijas. Bus uždrausti dizeliniai automobiliai, nes labai teršia, ir kramtomoji guma mokyklose, nes nesveika. Atrodo, kad mūsų valdžia turi parsisiuntusi tokį apsą. Ministrai paspaudžia mygtuką, jiems sugeneruoja random daiktų sąrašą ir jie juos uždraudžia. Nu, pavyzdžiui, random things generator išmeta man. Pakaba, lūpų blizgis, paveikslų rėmai. Tai va, Čiurlionio muziejau, galėjau ruoštis. O dabar pagrindinė mūsų laidos tema. Alkoholis. Ir kadangi scenaristai kiekvieną temą išbando savo kailių, tai jau trečią kartą, tai yra pagrindinė laidos tema. Nenustepkit, jei dar porą kartų kokiam vasaros savaitgaliui ką nors paanalizuos. Kita vertus, kūrybiniai žmonės. Be alkoholio vargu ar savo geriausius šedevrus būtų parašę Hemingvėjus, Fitzgeraldas, Bukovskis. Jei ne alkoholis, apie ką būtų rašiusi Žemaitė, Valančius? Prasto alaus užpylimas ant žaryjų kepant šašlaiką apskritai turėtų tapti Lietuvos kultūrinio paveldo dalimi. Be alkoholio nebūtų sukurtas ir šis nuostabus nežinomo autoriaus choreografinis šedevras. Ačiū tau, alkoholį. Ir šiandien aiškinsimės, ar padarė kokį nors poveikį dabartiniai alkoholio ribojimai. Ar geriam mažiau? Ar mažiau dvigubinasi akysė? Ir atsikratėm girčiausios pasaulio šalies apdovanojimą. Bet apie viską nuo pradžių. Kaip mes susivokėm, kad jau keletą metų tiek pilam, kad akysė tamsu? Ir ką dėl to darėm? Beveik nieko. Na, galbūt pakėlėm už tai, bet daugiau ne kažką. Dėl alkoholio vartojimo susigriebta dar kokiais 2010 metais. O tai buvo neįliniai metai. Linas Karalius neteko Seimo nario mandato už tai, kad vietoje darbo Seime linksmusi su transseksualais Tailande. Grybauskaitė vietoje Obamos susitikinėjo su Lukašenka, pasimenė tautos tėvas Algirdas Mykolas ir šiaip ekonominės krizės viršūnė. Labai įsimintini metai. Taip įsimintini, kad visi norėjo juos pamiršti ir užgėrė, kaip niekada dar nebuvo užgėrę.
2011-aisiais fiksuojamas didžiausias alkoholio suvartojimo augimas per pastarąjį dešimtmetį. 12 metais turėjo įsigalioti visiškas reklamos draudimas, kurį turime šiemet. Bet tas toksai girtas brusduliukas išsivystė į tai, kad draudimas buvo atšauktas ir neįsigaliojo. Nu, kaip girtuokliams ir būna. Pasižadė, kad nuo pirmadienio nebegersi, bet geri nuo sekmadienio iki antradienio imtinai. Visą tą laiką po truputį buvo keliami akcizai. Nu, tokios gudrušių svarstyklės vyko. Ir aludariai, ir vynininkai, ir degtindariai visada sakydavo, kelkit ne mums, kelkit kitiems. Pakelsit degtiniai, tada visi gers alų. Kelsit alui, visi persimės ant degtinės. O vynui kelt nekėlės, vis tiek niekas negeria. Ir taip akcizai kilo. O mes gėrėm kaip gėrė. Tik akis vis dažniau užklysdavo į apatines lentynas, o kai jau labai labai prireikdavo, pavyzdžiui, prieš mušant artimą savo, paikdavo ir koks nors burnos skalavimo skystis ar pilstukas kaukulinis. 2015-ieji į Lietuvos istoriją įeina kaip monumentalus kovoje su alkoholiu. Uždrausta pardavinėti alkoholinius gėrimus degalinėse. Buvo didelis burbulas, bet prasmė tiek pat reikšminga, kaip ir daugumos valstiečių nuomonė, valstiečių ir žaliųjų frakcijoje. 16-ieji buvo tie metai, kai prasidėjo lūžis galvose. Ir jį pastumėjo saviečių tragedija, kai tėvas vidury žiemos įmetė du savo vaikus į šulinį. Ta pati tragedija, apie kurią tuometinė socialinės apsaugos ir darbo ministrė nelabai ką žinojo. Ir ką būtent vėlgi padarėte, dėl, na, kad išvengti saviečių tragedijos pasikartojimo? Tai saviečių, tai jūs turite omeny ten... Su šuliniu. Taip, ponė Algimanta, čia ta tragedija, dėl kurios jūs ne kažką padarėte, o jeigu kam beje įdomu, tai dabar ponė Algimanta mūsų buvusi ministrė atostogauja ir užsiima savo labiau priimtina veikla. O į tos atostogus džiaugiasi gerbiama Algimanta. Geras reikalas. Atkreipiam dėmesį beje, kad žodis reikalas parašytas kabutėse. Kitoje nuotraukoje prierašas irgi labai prasmingas. Svarbu gerai suvadovauti. Irgi galim džiaugtis, kad žodis suvadovauti buvusi socialinės apsaugos ir darbo ministrė irgi rašo kabutėse. Labai atspindi jos ministravimo laikotarpį. Vadovavimas kabutėse. Na, o saviečiai iššaukė tai, ko mes seniai Lietuvoje nebuvome matę. Kritinės masės suvokimą, kad reikia kažką daryti. Ir jau tada iniciatyvos ėmėsi ne socialinės apsaugos, ne sveikatos ministerija, o konservatoriai. Tie patys konservatoriai, kurios taip visada liaupsina Laisvės televiziją. Šita reklama yra apmokėta iš europinių VRM pinigų, kuriuos kontroliuoja valstiečių ir žaliųjų frakcija. Ir man čia yra visiška mistika, kas vyksta. Grįžkim prie konservatorių siūlymų. Tai jie buvo pirmieji, kurie 16 metų kovą užregistravo projektą, kurio siūlė panašius dalykus, kuriuos po to įvedė valstiečiai. Akcizas, reklamos draudimas, pardavimo laiko ribojimas, amžiaus didinimas ir dar keletas kitų. Įdomu, kad valstiečiai ir Verygos tipo visuomenininkai apie tai kalbėjo gerokai anksčiau, bet jų balsas buvo tokios pat vertės, kaip balsas už darbo partiją. Principė nulinis. Nuo 96 metų tik vienas Seimo kadencija praleidusi Valančiaus reinkarnaciją Antanas Matulas gavo progą pasireikšti. Jis alko draudimus siūlydavo taip pat įkyriai kaip sysės progresinius mokesčius, ir jie būtų net savi jau dėmesio nebekreipdavo. Bet 16-ais konservatoriai davė šansą Matului ir buvo sudėlioti konkretus kovos alkoholiu pasiūlymai, iš kurių labiausiai prigijo draudimas įsigyti alkoholio rugsėjo 1-ąją. Beje, ruoškitės, jau ne kažkiek liko iki rugsėjo 1-osios, tai užsipirkti reikia. Bet tada prasidėjo rinkiminė kampanija, kova dėl naujo Seimo kėdžių ir visi viską užmiršo. Išskyrus valstiečius, kuriems šovė į galvą neįtikėtina mintis, sujungim mūsų reikimą dėl blaivios Lietuvos surinkimų kampaniją, jo lab, kad turim lyderį, kuriam ant kaktos ištatuiruota. Negeria. Beje, mūsų sociologų tarnyba atliko SMS apklausą. Gatvėje praeiviams rodėm visų partijų lyderių portretus ir po to vis tiek liepėm siūsti SMS su atsakymu į klausimą, kuris iš jų jūsų nuomonė negeria. Ką jūs savo galvojat? 47% nurodė Karbauskį, o 53% pamatė portretus atsakė įpilkit. Prieš pat rinkimus sukruto ir visuomenė, judėjimas už blaivę. Na, tiesa, nebe būsimų Seimo nugalėtojų valstiečių pagalbos, sėkmingai surinko 60 tūkstančių Lietuvos piliečių parašų, kuriais buvo reikalaujama įvesti specializuotas alkoholio prekių parduotuves. Bet niekam neįdomus. Tie parašai tuo metu daug įdomiau buvo rinkimai. Ir reaguodami tai, kas darosi aplink, į visą absurdų pasiutpolkiai dar įsisuko ir prekybos centrai. Dalis nusprendė, ar tai pavadinti pilietiškus, ar tai imtis atsakingos pozicijos ir pažadėjo tikrinti visų alkoholį perkančių dokumentus. Nesvarbu, vaikas, ne vaikas, senas, nesenas, rodyk dokumentą. Aišku, tai sukėlė dar didesnį visuomenės pasipiktinimą ir čia yra truputį keista.
Nes laisva valia atiduoti prieigą prie savo asmens duomenų Yandex taksi, kuris jų labai nori, tūkstančiams yra ok. Parodyt ID kortelę kasininkai, kuriai giliai dzin kiek savo metų, jau yra asmeninio gyvenimo lindimas ir pažeidimas. Prasukam laiką. Į valdžią ateina valstiečiai, karas su alkoholiu ir galiausiai po ilgų metų priimami įvairius alkoholio ribojimai. Labiausiai jaučiami alkoholio pardavimo laiko ribojimas, amžiaus cenzo padidinimas, didesni akcizai ir reklamos draudimas. Bet ar šie įstatymai padarė kokį nors poveikį alkoholio suvartojimą? Nepatikėsit, bet alkoholio suvartojimas Lietuvoje mažėja ir mažėja nuo 11 metų. Tačiau nuo užpilčiausių metų mes jau 7 metus iš eilės geriam vis mažiau ir mažiau. Tiesa, 11 ir 15 geriam tik gal po kokią vieną čerkelę per metus mažiau. Ir kai išgeri po 3 kibirus, na, nelabai yra skirtumo. Bet nuo 15 mes tikrai geriam mažiau. 15 metais išgerta 12 litrų alkoholio, 16 11,3, 17 10,5. Mažėjimas po 0,7 per metus visai džiugina. Aišku, yra amžina kova, kas teisingiau paskaičiuos, kiek mes išgeriam. Pasaulio sveikatos organizacija skaičiuoja vienaip ir jiems gaunasi daugiau. Alkoholio kontrolės departamentas kažkodėl turi eilutę, kurioje skaičiuoja visus Lietuvos gyventojus, įskaitant naujagimius, ir tada alkoholio kiekis 2 litriukais sumažėja. Nes nusuk nesukęs, bet naujagimius 2 litrų alkoholio neįveiks. Net ir per metus. Statistikos departamentas skaičiuoja trečiaip, tada pakeičia metodiką ir skaičiai dar labiau sumažėja. Nu ir tada jau prieš Europą negėda. Dar porą kartų pakeiskim metodiką ir gausius, kad ne tik kad patys negeriam, bet dar ir kaimynams įpilo. Bet kaip beskaičiuosi, geriam po truputį mažiau. Mažiau geriam, mažiau durniuojam. Nors dar atsiranda idiotų, kuriems nėra išmuštas durniaus genas ir kuriems atrodo gera mintis įkalus naktį vairuoti automobilį ir įsirėžti kitą mašiną. Jau geriau tada tikrai atiduokit savo asmeninius duomenis FSB ir važiuokit į Yandexais. Kita vertus, policija fiksuoja vis mažiau neblaivių vairuotojų sukeltų eismo įvykių. Pernai jų buvo 1/4 mažiau nei prieš tai. Džiugina, bet kartu reikia nepamiršti, kad dar yra ilgametis karas keliuose ir darbas su tuo. Mažėja kitų blogybių. Vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnyba identifikavo mažiau šeimų, mažiau, kurias reikia stebėti. Mažiau vaikų auga socialinės rizikos šeimose. Mažiau žmonių girti darbo vietoje pasidaro nesąmonė. Gaila, kad prie šios statistikos prisideda ne visi Seimo nariai. Nu, bet ten tikrai sunkios darbo sąlygos. Didelis netikėtumas. Pradėjo mažiau gert, sumažėjo ir mirčių skaičius. Čia šita naujiena eina į sensacijų skilti prie tokių grandų, kaip kad vanduo yra šlapis. Mažėja lygos, mažėja alkoholinės psichozės. Tai at, pašnekėjom apie tokią truputį guodžiančią statistiką, bet na, ne viskas auksas, kas auksinės butelyje yra. Yra ir blogoji pusė. Pirma, vyrų mirtingumas nuo alkoholio vis dar muša lubas. Ugninis vanduo vyrus pražudo beveik 5 kartus dažniau nei moteris. Ir aš tikrai nesakau, kad dabar moteris turėtų susiimti, prasigert ir išlyginti rezultatą. Tiesiog skirtumas yra stipriai per didelis. Ir šioje situacijoje dėl lyčių lygybės reikėtų pasitempti vyrams. Toliau, nors ir džiaugiamės, kad legalaus alkoholio suvartojimas mažėja, bet šešėlis išlieka ir auga. 15 metais 8% žmonių gėrė nelegalų alkoholį. 17 jau 12%. Taip pat po valstietiškų įstatymų išaugo bedronkinis alkoturizmas, kai gerti žmonės parsiveža iš kaimynų. Tiesa, labai sunku išmatuoti, kiek yra suvartojama nelegalaus arba atsivežama užsienietiško alkoholio. Bet vis dėlto, kai pagalvoji, kaip pasikeitė laikai? Anksčiau alkoholio butelis iš užsienio buvo vertybė, namų baro puošmena, prestižas ir kaimynų pavydas. Ei, mano tėvų karta, pamenat, kiaušininį likerį advokat? Jeigu tu jį turėjai, tu buvai žmogus. O dabar užsienyje pirkai, piguva. Kita problema lėtai keičiasi rimtai girtaujančių įpročiai. Daugiausiai suvartojantis žmogus, pusamžis, menkai išsilavinęs, pomėgių neturintis vyras, kuris gyvena mažame miestelėje arba kaime. Toks savotiškas Vytautas Šustauskas. Mėgstamiausias jo gėrimas, stiprus bambalinis alus arba rašalas. Ir kviečiu neapsigauti tų, kurie dar nepatenka į šitą paveikslą. Jeigu šiuo metu toks ir nesate, labai nesunku greitai sušustauskėti. Tiesiog nuo aktyvaus vartojimo iki šustauskizmo vos keli žingsniai, kurie neretai atliekami ne žingsniais, o 4 iš apvirtusio automobilio griovyje. Ir čia yra didžioji problema. Girtaujantys žmonės Lietuvoje išgeria daugiausiai. Nenulipantis nuo kamščio sudaro 4% žmonių, o išgeria daugiau nei 1/4 viso alkoholio. Kaip sakoma, atkaklus. Traukia visą komandą. Kaip LeBronas Jamesas.
sumeta ketvirtadalį komandos taškų, asmeninė statistika įspūdinga, pats savo ant kojų pastovi, bet finale komanda vis tiek pralaimi. Taip ir mūsų visuomenėje. Vienas nepastovi ant kojų, o visos komandos rezultatas ohoho. Ir kaip ribotume prekybą alkoholiu, šitas segmentas įpročių nekeičia. Gavau pašalpą, įkaliau, susimušiau, atsibudau, viskas skauda, prakeikta valdžia Lietuvoje. Beje, viena įdomiausių kontrolės priemonių yra pardavimo laiko ribojimas. Iš vieno prekybos centro, vieno vakaro po 8, Tadas Vidmantas galėtų susukti komediją, Emilis Vėlyvis veiksmo filmą su daug kiksmažodžių, o Algimantas Puipa 7 valandų trukmės dramą apie lietuvio vietą besikeičiančiame pasaulyje, paliesdamas tikėjimo ir vilties problemas. Pagrindinį vaidmenį visur vaidintų kasininkas. Ir man, žinokit, pasisekė. Turiu tokį darbą dirbančią gerą pažįstamą, kuri padėjo nupiešti šį fantastišką peizažą. Kokį ten peizažą? Kai kurie personažai patys iš savęs yra grini nature morte. Natur morte. Pasirodo, žinokit, dar yra labai daug nežinančių, kad vaje, vaje, alkoholis tai yra tik iki 8. Ir tada daugumai tikinėjo kasininkas, kad nepagalvojo, nes alkoholį perka labai retai. Inteligentai. Bet po to inteligentiškumas palengva dingsta ir pradama įkalbinėti kasininkį. Populiariausi variantai yra tokie. Tai aš jums lygiai duosiu, jūs rytoj mušite. Arba nurašykit prie sudužusių, o pinigus pasilikit. Arba tikrai neparduosit? Aš žinau, kur gauti ir po laiko, tai koks jums skirtumas. Arba puikusis, tai aš dabar paimsiu, o rytoj atnešiu ir atiduosiu tokį patį. Kai tai nepadeda, prasideda trečia fazė. Išmanusis keiksmažodžių žodyno demonstravimas ir ketvirtoji fazė – grasinimai kasininkai asmeniškai. Pradedant nuo to, jei atsisuksiu šitą butelį ir prie tavo akių išgersiu lervatų. Čia yra tiksli citata, kurią girdėjo kasininkė. Arba grasinimų parašyti apie tai straipsnį į laikraštį. Keista, kad dar niekas nesugalvojo užsiundyti influencerius. Geriausias pažadas iš pirkėjų parduotuvėse, kurie yra girdėjęs kasininkės, aš žinau, kada darbą baigė, aš palauksiu. Ir kai tai smulkiai kasininkė išrėžia stambus vyriškis, žinau, kad tikrai nėra jaukų. Apdairios kasininkės iš darbo po vieną nevaikšto. Fainai. Gerovės ir santarvės valstybė. Skandinaviškas bendruomenės modelis. Bet Oskaro už geriausią pirmojo plano pasirodymą dramoje, veiksmo filme ir tragikomedijoje labiausiai nusipelnė šitas gerai piečias bičias, kuris į prekybos centrą atėjo 1 minutė po 8. Kas nesusinervintų. Tiesa, anksčiau irgi būdavo panašių vaizdų, bet tik jie vykdavo 2 valandom vėliau. Na, o iki 22 valandos dirbančių parduotuvių mažiau, tai ir eilės būdavo rimtesnės. Ir turbūt ne vienas esat matę, kaip buteliais apsikrovė veikiai lygus kelioms minutėms iki svaigulų prekybos laiko pabaigos, veržėsi prie kasų, o kasininkės, kaip šitie, kaip šturmanai reguliuoja, su buteliais ten į trečią, į antrą, pirmin, praleiskit. Nu, tokie valdžios nurodymai. Reikia prisukti kuo daugiau apyvartos, bet vaizdelis visada būdavo žiauriai geras. Kaip kasininkė išrėčia vienas vėluojantis garbaus amžiaus alkoholio pirkėjas, ne už tokią Lietuvą kovojam. O ministrui Verygai gyventi tapo patogiau. Nebereikia laikrodžio. Kai tik pradedi žaksėti ir austi skaist, žinai, kad po 8 ir žmonės tave mini sakinyje, kuriame be necenzūrinių žodžių realiai nelabai daugiau ko yra. Faktas. Problemų su alkoholiu turintis veikėjai neturi problemų su punktualumu. Rimtų gerikų labai retai, kada rasi eilėje prie kasų 19.5. Jie yra profai. Jie ateina pusvalandukų anksčiau ir ramiai pasiima tiek, kad užtektų vakarų ir rytų. Dar kiti multitaskina, ateina valandą anksčiau ir susirenka užsakymus iš paauglių. Plius 2 eurai. Su tokiu pareigingumu ir 6 sigma metodikos taikymu savo veikloje, jie bet kurioj įmonėj būtų pavyzdiniai darbuotojai, jeigu tik dirbtų. Sekundę. Dabar vėl atsakau tekstą atgal, nes jau dabar girdžiu nustebusiu prie kompiuterių mamų ir tėčių šūksnius. Kaip paaugliai? Kaip perka paaugliai? Jų negali būti. Negali būti. Turbūt tik tie iš rizikos šeimų. Mano tai nei lukutis, nei lėjutė, tai niekada. Okei. Okay. Metas prasivalyti realybės akinius.
Jeigu jūs turite paauglį sūnų arba dukrą, yra 99,9% tikimybė, kad jis arba jį tikrai žino, kaip ir kur nusipirti alkoholio, nes prie bet kurio didesnio prekybos centro dežuruoja jaunimo troškulį pasiruošęs numalšinti dėdį. Ir kuo labiau jiems drausit, kuo daugiau bausit, jeigu slapta penkiese nusipirks Jagerio fleškutę, tuo daugiau jie žinos ir pirks. Taip yra. Deal with it. Kuo daugiau verži, tuo daugiau žmonės atranda skilių. Vieni varo apsipirti į užsienį, kiti sėdi uždarose Facebook grupėse, kur paslaugus vyrukai bet kada ir bet kur gali privežti. O jeigu jam žinojo troškulio žemę netikėtai patekęs nelaimėlis neturi Facebook'o, tuomet gali išsikviesti pigų taksi. Ne tak ir kur per programėlės. Čia jau reikia tokio old school'o. Telefonas, centriukas ir panašiai. Nuvažiuoji su juo kelis šimtus metrų ir tada lyg netyčia klausi vairuotojo, gal žinai, kur gauti skysčio, šachtom užgesinti. Ir yra visą laiką du variantai. Arba gerasis samarietis pats sustos ir iš bagažinės ištrauks to, ko tau trūksta, arba atliks vieną skambutį draugui ir po kelių minučių prileiks kitas kolega, kurio bagažinėje skamba klang klang, bet tikrai nekankliai. Vis dar gyvi ir taškai, načnykai, lariokai, lafkės, visparinės, knaipės, rioksinai, točkės, jų yra visur. Jau matau, kad kai kurie išsitraukia telefonus ir pasiruošia užsirašyti adresus. Kaip sakau, jų yra visur Lietuvoj, tik nepalangoj. Nepatikėsit, bet taip yra. Mes buvom išsiuntę vieną mūsų scenaristą su specialia užduotim komandiruotą į Palangą, ieškot načnykų ir nerado. Sako, kad meras Šarūnas Vaitkus taip užlaužė visus taškus Palangoj, kad dabar jei nori nusipirkti butelį po 8 turi važiuoti šventąją. Kaune irgi pavyko išsiaiškinti vos vieną vietą. Gal po filmavimo kažkas daugiau pasakys. Pavadinim broliai juodvarniai. Kažkas rašosi, o kažkas, broliai juodai. Kur galima kažko įsigyti naktį. Simboliška, bet pagal pavadinimą įsigyti irgi leidžiama tik žmonėms, atitinkantiems dress kodą. Ir tas dress kodas tikrai nėra frakas, treningų broliai pasipildo bakus ir toliau juodvardiniais eina skraidyti. Na, o Vilniuje situacija kitokia. Čia nusipirti yra kur. Mūsų kolektyvui pavyko rasti bent 3 načnykus nepilno kilometro spindulio aplink Vilniaus miesto savivaldybę. Panašu, kad Šimašius dirba po 8. Sutapimas, spręskit patys. Dar pilna visokių neaiškių rajoninių ar prie studentų bendrabučių esančių vietų. Yra netgi pizzerijų tinklas, susidarintis iš 3 taškų. Pizzas jie kepa, bet niekam neįdomu. Nes savininkai dar nusprendė praplėsti verslo ribas ir visuose savo taškuose jie pasiūlo dar ir kitus dalykus. Keurą parą galima įsigyti vaistukų. Bet visgi mums įdomiausiai pasirodė alkašnikai savivaldybės dangoraižių papėdėje. Vienas scenaristas taip ilgai sėdėjo prie šio teksto, kad gerklė išdžiuvo ir nieko nebeliko, kaip tik patraukti į fantastišką barą pavadinimu Baras. Ta proga atviras laiškas merui Remigijui Šimašiui. Remigijau, žinau, kad tarp mūsų buvo kiek įtempti santykiai. Dievaži, gal kartais ant jūsų tikrai užvažiuodavom kiek per stipriai. Tikiuosi, kad nepykstat. Juk laisvė, ten liberalizmas, hihihaha. Bet dabar turiu rimtą ir kartu labai nuoširdų prašymą. Nu, please, nu padaryk, kad Vilniuje nebebūtų tokių naktinių alkoholio krautuvių, kokios yra dabar. Juk net Palanga susitvarkė. Net Palanga susitvarkė, Karlai. Tai yra Remigijų. Ačiū uždėmesi. Taip alkoholio suvartojimas mažėja. Neigiamų vartojimo pasiekmių irgi mažiau. Ir tuo galima pasidžiaugti. Bet nuo 10 iki 15 mažėjimas buvo minimalus, o nuo 15 pradėjo sparčiai mažėti ir mažėja toliau. Naujosios valdžios priimti ribojimai mažėjimo kol kas nepagreitino, bet galbūt tam dar reikia laiko. Aiškiau viskas matysis turint šių ir kitų metų skaičius. Bet akivaizdu, kad pardavimo laikai, reklamų draudimai yra veiksminga, tačiau neišsprendžia vienos didelės problemos. Tikslinė grupė, tie mūsų alkolebronai, geria ir gers, kol žemelė apsivers. Ir galima krizenti geriant savo antrą kraftinį aliuką už 4 eurus iš tų pusamžių neišsilavinusių žmonių su žemės savivertė ir siaurų požiūrių, bet juk tai ir yra tikroji socialinė atskirtis. Priimti įstatymą, kad alkoholis tik nuo 20 metų ir po 20 valandos galima, jis daugiau mažiau veiks. O priimti įstatymą, kad daug gerintis nebegertų, dėja negalima. Reikia noro ir užsispyrimo su jais dirbti, o valdžia to dėja kol kas neturi. Nesunku dirbti ir nemalonu. Tai mėly Aurelijo Veryga ir Linai Kukuraitė. Mes pasižadam labai stipriai neduoti jums malkų, kai po poros metų pamatysim, kad dabartiniai alkoholio draudimai gal nedavė tokio gero rezultato.
Tik jūs būkit geri, nusugalvokit, kaip padėti žmonėms, kuriems to labiausiai reikia. Įrodykit, kad esate toji profesionalų vyriausybė, kuri ne tik tai gerinat gyvenimus, bet ir gelbėjat gyvybės. Per pirmus 2 metus to padaryti nesugebėjot. Jūs turite dar 2. Sėkmės mums ir jaunai mūsų demokratijai. Ačiū. Štai ir viskas šį vakarą. Va, visi mes muselės vaikom. Ačiū visiems žiūrėjusiems, pasimėgaukit paskutinių vasaros mėnesių. O mes susitiksime su jumis rugpjūčio 25 dieną. Tiesioginėje transliacijoje iš Laisvės pikniko Kauno Nemuno saloje. Ačiū visiems žiūrėjusiems, likite su Laisvės televizija. Iki!